būsimus karo laukus užplūs robotai. Šiuo metu automatai okupuoja dangų. Pirmieji buvo palydovai šnipai. Po to atsirado nepilotuojami žvalgybiniai lėktuvėliai. Pirmąjį tokį aparatą 1982 metais panaudojo Izraelio armija. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į praeitį evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į praeitį evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į praeitį evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į praeitį evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Vienas eina prieš sistemą, kitas susitaiko. Plaukia pastroviai kaip vyras ir žuvis. Užsimerkė aplinkui nieko nebemato akis į kurias privarvino rūkšties bomžas. Kulti gatvė laukia, kol apranka kas išties, kokį pinigą padės. Ir viskas juda ratas sukasi, jis nesustoja. Paleistas mechanizmas veikia tiksliai. Eksperimentas jau beveik pavyko. Bet štai staiga, dėlą akimirką nenumatytas. Įsikišimas iš šalies, atėjo griauti pamatus. Pasaulį kuris prarastas, pamestas žemėlapis. Vedantis į rojų, nužudytas pranašas. Paranoja, šito žodžius kartoja. Kažkam tai pulsas jau sustoja. Viską tam savo kraubė, bet net joje įmanoma išvelgti šviesą. Atrasti knygą, perskaityti tiesą. Kažkas negero atsitiko, dievai sutiko ir apleido šį pasaulį. Mechaninė civilizacija artėja prie susinaikinimo. Tu negali žinoti, ar rytoj išvysi saulę. Tu negali žinoti, kiek laiko galėsi tu dar čia egzistuoti. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į tai evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į tai evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į tai evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Civilizacijos vergai 21 amžiaus atmatos daugybė jų grįžta vėl atgal į praeitį evoliucijos keliu. Evoliucijos keliu. Virš Afganistano skraido žvalgosi amerikiečių oro robotas Global Hawk. Pirmieji sausumos robotai ieškojo minų. Žvalgybos užduotims atlikti sukonstruotas radijo bangomis valdomas robotas su keturiomis kameromis. Tačiau visaverčiai, judrus ir gudrus robotai mūšio laukuose pasirodys tik apie 2020 metus.